padėkoti visai komandai, nes iš tikrųjų visi stengiamės iki paskutinės sekundės kovoti. Aišku, sunku žaisti visą laiką, atsiliekam, bet stengiamės iškovoti pergalę. Pirmas dalykas, susitikom su tikrai stipria komanda. Ne veltui Kroatija yra Europos čempionai. Žiūrint komandos žaidimo įrašuose, iš tikrųjų pagal tą amžių sunku buvo atrasti silpną vietą, nes galingi aukšti žaidėjai, tiek 15, tiek Arapovičius, geri žaidėjai, plus talentingiausias, manau, Europos žaidėjas tame zonėje. Šiaip atlikom namų darbus, gynyboje kaitolėjom gynybos sistemas, kad išmušt komandą iš vėžių, bet, kaip pasakyti, pritrūko jėgų. Šiaip žaidimų, sakyčiau, esu patenkintas vyrų kovingumu ir galiu tik padėkoti už darbą. Prašau, klausimų. Kas bus svarbiausia su Argentinos komanda, psichologiniai aspektai, fiziniai, ar viskas susumuoja? Na, jo, psichologinių, kaip pasakyti, aspektų mums sunkiau, nes patys žinot, kokia istorija iki tol buvo, iš tikrųjų, iki tų rungtynių. Apie fizinį nuovargį turbūt net ir kalbos negali būti, kiek jėgų turėsim, tiek kausimės ir atiduosim visą širdį aikštelę. O kaip pasiseka?